Kiekviena transporto priemonė slepia savo istoriją. Atskleisk ją dabar su Car Vertical. Lengvesnis būdas rūpintis savo automobiliu. Atrask OBD 11. Mes šiandien filmuojame Šervudo girioje, o filmuojame ne šiaip sau. Jeigu norite sužinoti, kodėl, tai turite pasiekti mūsų Instagram ir ten pamatysite Pauliaus hobį, kuris gali būt, kad ir ateityje pataps ir tiesioginė pagrindinė veikla. Aš planuoju dalyvauti olimpinėse žaidynėse, neaišku, kuriuose, bet kažkada taip. Bet aš dabar noriu pristatyti šią programą, kurį jūs matote. Tai yra glaustos informacijos programa ir turinti tvirtus moralinius pagrindus. Pamatus. Aš norėjau pataisyti. Taip, pamatus. Nes norimčiau, kas skambė. Taip, tai tvirtos moralės programa. Taip. Mes turim gazas dugnas, skirta elektromobiliams, pradeda šiandieną savo programą. Jūs turbūt kyla klausimas, kodėl mes filmuojame Nottingemo apylinkėse, dėl to, kad mes kalbam apie elektrą, kas iš turėtų šiaip būti nudraugiška aplinkai, tokia transporto priemonė. Taip. Teoriškai elektromobiliai yra draugiški aplinkai, dėl to mes esame girioje. Gerai. Šiandien turime labai įdomų modelį, į kurį mes pasižiūrėję internete nuotraukas, žiūrėjome šiek tiek pašaipiai. Prunkšteliai, tu tai net prunkšteliai. Taip, nes pirma, tai yra ganėtinai linksmos išvaizdos elektromobiliukas. Nuotaikingos. Ir antra, šis elektromobilis yra pagamintas Kinijoje, nes tai yra kinų gamintų automobilis. Ir anksčiau bent jau į kiniškus automobilius mes žiūrėdome ganėtinai pašaipiai. Kreivai žiūrėdome. Taip. Bet kuo toliau ir kuo daugiau mes jų išbandome, pamatom, kad jie gali būti ir pigus, ir ganėtinai netgi brangus ir premium klasės automobiliai. Koks yra šis automobiliukas, pamatysime eigoje. Iš šios programos? Taip, šios programos, bet aš manau, kad žiūrint iš šio automobilio išvaizdą, visi sutinkame, kad automobilis yra ganėtinai linksmai ir patraukliai atrodantis. Ir vėl grįšiu prie to, ką kalbėjau visai neseniai, kad aš nuotraukose žiūrėjau iš šį automobilį nerimtai, bet kai pamačiau jį gyvai, jisai yra linksmos išvaizdos, bet jis yra didesnis, negu kad aš tikėjausi ir tas mane nustebino. Tai va, norėjau pasakyti, kad Izidorių pataisyti, jisai sako automobiliukas, jisai gal atrodo mažas, bet iš esmės jis nėra labai jau toks mažas, kaip gali pasirodyti. Net Izidorius Paukštys pasiėmęs metrą, nereikėjo toli ieškoti, išmatavo Golfą Volkswageną lietuvių mylimą. Ir paaiškėjo, kad šis automobilis yra tik 5 cm trumpesnis už Volkswagen Golf. Parodėjai, mačiau. 5 cm vos mažesnis, bet šiaip atrodo, kad tikrai nedidelis automobilis. O kalbant apie išvaizdą, dar palauk, mes kadangi esame atlantinė programa, mes nepasakėm, kaip šis automobilis vadinasi. GVM. Kitaip reikėtų pasakyti, kad jis vadinasi. Šiaip jis iš tikrųjų vadinasi Ora 03. Tai čia modelis. Ne. Ora yra brandas, 03 yra modelis. Bet Ora brandas priklauso nemažai Kinijos gamyklai, kuri vadinasi GWM, kas šifruojasi Great Wall Motors. Vertimas yra toksai, tai didžiosios sienos motorai. Tai čia jau visiškas toksai linkas į Kiniją, bet aš žinau, kad iš karto žmonės apie kiniškus automobilius galvoja taip, kad kur mes juos aptarnausim. Bet pasirodo, šitie automobiliai yra parduodami Lietuvoje, bet yra stovybė, kuri juos aptarnausim. Tarnauja, taip kad šitą problemą mes iš karto išbraukėm. Kalbant apie Great Wall Motors, tai įdomus dalykas, kad Great Wall Motors pradėjo bendradarbiauti su BMW ir kartu su BMW atidarė Kinijoje gamyklą, kurioje yra gaminami mini automobiliai. Na tai mes matome labai jau aiškias, kaip sakant, tokias užuominas į mini, bet pavyzdžiui, Izidorius sakė, kad yra nuotaikingas automobilis ir dabar mes pademonstruosim kodėl. Pažiūrėkit, mes užsirakinam, jum akytės užsidega, bet kai mes Rakinam, pažiūrėkit, koks čia yra šou. Ar tik nesmagu? Nežinau, smagu. Pasisveikina, mirksi akytėm. Mes automobilį, kiekvieną automobilį vertinam pagal tai, kiek jis kainuoja. Tu negali vertinti Mercedes'o blogai, nes jis yra geras automobilis, bet jis kainuoja labai daug. Šitas automobilis, dabar susikaupkit, šitas automobilis kainuoja, atskaičius valstybės paramą, mažiau negu 20 tūkstančių eurų. Nu, sakykime, atskaitos taškas 20 tūkstančių eurų. Jeigu neatmesim paramos, tai jis kainuoja būtent tokios komplektacijos 25 tūkstančius eurų. Taigi, ką gali šitas automobilis pasiūlyti už 25 tūkstančius eurų? O jis gali pasiūlyti 48 kWh talpos bateriją. Jeigu pridėsite 5 ar 6 tūkstančius eurų ir nusipirksite rimtesnės komplektacijos Ora 03, tai jau gausite 63 kWh talpos bateriją. Gerai, jūs sakysite, tai įspūdžio jums nedaro, bet kaip automobilis kainuoja tiek,
tai tikrai įspūdį daro. Ta prasme, tai yra visiškai normali baterija, važinėti mieste per akis, o šito automobilio savininkas, kuris pirko šitą automobilį visiškai naujas, jis sakė, planuoja jį naudoti net ir kelionės ir nemato bėdos. Ir labai įdomus dalykas, kad savininkas sakė, kad rinkosi tarp labai įdomių modelių. Tarp Mercedes'o EQC naudoto ir brangesnio už šį. Taip. Ir naujo šio. Bet patikrino savo išsirinktą EQC Mercedes'ą Car Vertical, įsivedęs kėbulo numerį, pamatė labai daug ten įdomybių ir nusprendė to automobilio tiesiog nepirkti. Ir jum tą patį rekomenduojam, kad jeigu perkat naudotą automobilį, patikrinkit jį su Car Vertical ir svarbiausia, padarykit tai su nuolaida, tam, kad nesužinotumėt kokių nors baisybių, dėl ko automobilio pirkti neverta. O jeigu norite staupyti pinigų, pasinaudokite mūsų nuolaidos kodų gazas dugnas ir taip sutaupote ne 20% sumos. Taip. Gerai, o dar kalbėsi? Palauk. O dar grįžtant greitai prie techninių dalykų. Baterijos talpą žinom, 48 kWh, iš jų naudotina 45. Ir šis automobilis yra varomas priekiniais ratais, nes priekyje turi 170 arklio galių elektros motorą. Iš karto iš automobilio formos mes galime matyti, kad turbūt silpniausia šito automobilio vieta yra jo bagažinė. Tikrai yra. Ji nėra įspūdingo dydžio, kai mes esam minėję savo programuose, kad kuo toliau to automobilio bagažinės tampa mažesnės, tai šitas automobilis irgi eina į tą pusę ir automobilio bagažinė nėra didelė. O gerai, dabar einam pažiūrėti, ką mums pasiūlys šitas automobilis viduje. Tai mes ir automobilio viduje. Vėl grįžtam prie BMW, vėl grįžtam prie Mini Cooper, matyti, ne? Štai. Bet jie atrodo gerai. Gerai man atrodo. Man labai patinka. Svirtelės valdymo štai. Bet žinok, aš netą noriu pasakyti. Ir aš, nežinau, išvaizda tai nėra mano skonio, bet viskas su jie yra gerai. Bet įlipęs į vidų ir žinodamas šito automobilio kainą, aš žinok, esu šokiruotas. Aš gerąją prasme. Aš irgi. Mane nustebino salono medžiagų kokybė labai. Ok, mes, kadangi automobilis naujas, mes nežinom, kaip dėvėsis tos sėdynės, bet kaip tu už 25 tūkstančius eurų minus valstybės parama gauni kažką panašaus į odinį saloną. Gerai atrodantį saloną, tu gauni didelį modernų ekraną. O aš labai norėčiau prikipti prie multimedijos. Žinau, pavarčiau multimediją, nu tai jinai tokia ir palagina, ir ne per daug patogi, tokia, nežinau. Neturim Android Auto ir CarPlay'aus. Bet, kiek žinau, gamintoja sakė, kad greitų metu įdėks. Dabar toks būtų man klausimas. 48 kWh, kiek mums leis nuvažiuoti? Iš jų naudotina 45. 45. Aš tai sakyčiau, kad vasarą verta tikėtis iki 250 km, o žiemą apie 200. Jeigu nemažiau. Jeigu dar nemažiau. Aš noriu nusireguliuoti šildymą. Užkūrus, jeigu taip galim pasakyti automobilį, įsijungi. Gerai, dabar žiūrėk, va taip yra viskas ir dabar man reikia nusireguliuoti temperatūrą. Nu, yra reikalo, ne? Va, ir mes vėl grįžtam prie to. Beje, Izidrius pasidomėjo, kad šitas automobilis turi maksimalų saugumo žvaigždučių skaičių. Tai šitas nustebino. Jis yra saugiausias netgi klasėje. Bet tai gerai, bet mes kalbėjom, kodėl neįdeda klimato valdymo į mygtukus. Aš tikėjausi, žinau, kad čia galėsiu temperatūrą valdyti. Aš čia galiu tik tai jungti ir išjungti. Kam to reikia? Čia, žinok, man tai... Kas šiaip ir nesąmonė? Man tai šitas iš viso įdomesnis, toksai, žinai, įdomesnis sprendimas vien dėl dizaino. Nu, tu atsisėdęs prabangiai, bet vietos, tai čia kažkoks tik kosmosas tokio dydžio automobilyje. Didesniuose automobiliuose tiek nėra vietos gale. Bet yra labai geras, aš esu už tai. Aš už tai, kad geriau mažesnė bagažinė ir vietos gale daugiau. Nes, tai va čia tą aš turim. Nes nu tikrai nevažiuosi su šiuo automobiliu kažkur toli slidinėti ir nereiks rakandų prisikrauti pilną bagažinę. Jau dabar neslidinėti, ko čia dabar reiktų važiuoti su šilantoru. Nu, su lenta mes plaukiam dažnai. Nu, wakeboardin mes tokie ant tiek rimti wakeboarderiai, kad pernai, pavyzdžiui, nebuvau užplaukęs nei kartą. Aš buvau kelis kartus, nes vaikas paėmė mano lentą. Bet gerai, kalbant apie vietą gale, reikėtų labai paieškoti tokio dydžio automobilio, kur mes rastume tiek vietos gale. Kosmosas. Yra labai gerai. Šiandien vėl rodau savo gerą bičiulį, tai yra OBD 11 diagnostinį prietaisiuką. Jis yra sukurtas Lietuvoje, gaminamas Lietuvoje ir nuolat tobulinamas Lietuvoje. Neseniai apsikeičiau su žmona automobiliais ir žmona pastebėjo, kad su mano automobiliu susukus vairą kažkodėl šalikelėje geresnis matomumas. O taip yra dėl to, kad susukus Formentoriaus vairą įsijungia vienas iš priešūkinių. Mano žmonos Audi priešūkinius taip pat turi, bet susukus vairą jie neįsijungia. Bet kadangi aš turiu OBD 11 prietaisą, tai man užtenka jį įkišti automobilio OBD jungti
Įsijungia automobilio degimą, įsijungia BIDI 11 aplikaciją, kuri yra tiek iPhone'ui, tiek Android'ui ir prisijungęs prie savo automobilio, šiuo atveju prie 2009 metų Audi Q5, nueinu į vieno paspaudimo aplikacijas, susirandu funkciją, kurią noriu šiame automobilyje įjungti. Paspaudžiu on, viskas. Nereikia važiuoti autoservisą, viską galiu atlikti pats ir labai labai paprastai. Kokios aplikacijos veikia jūsų automobiliui, galite susirasti obd11.com tinklapyje. O jei perkate obd11 prietaisą obd11.com elektroniniai parduotuvėje, tai neužmirškit ir būtinai pasinaudokit nuolaidos kodu gazas dugnas ir šitai prietaisą įsigysit 10% pigiau. Gerai, turime belaidį krovimą, jisai veikia, turime madingą ratuką patogų, jisai irgi veikia ir dabar mes judam. Gerai, matau jungtas Eco Plus režimas ir dabar, tarkim, aš pirmą kartą atsisėdęs, bandyčiau susigaudyti, ką man čia dabar spausti, kad aš pasikeiščiau režimus. Taip, ir turiu eiti į šitą meniu. Šitas meniu yra silpniausia šito automobilio pusė, nes jisai man toks jausmas, kad jis yra dešimtmečių pasenęs. Automatic Eco Plus išjungiam, Single Pedal Mode įjungiam. Gerai, važiuojam. Labai, labai keistai. Kažkoks žiauriai keistas jausmas. Atrodo, kad kažkoksai mažas, nedidelis varikliukas priekį dirba. Kažkokį turim tokį įdomų zizimą. Bet jau čia kabinėjimasis. Jo, pradėjus važiuoti visgi jaučiasi, kad tai yra ekonominės klasės automobilis. Kita vertus, nieko mes čia per daug iš jo ir negalim labai tikėtis. Įdomiai, rodant posūkio signalą, įsijungia aklosios zonos. Ne aklosios, o labai, kad ant borto neužvažiuotų. Tai čia kaip tik man ir įsijungia 360 kamerą. Naujieną pamatėm, kol kas dar to nebuvom. Gerai, dabar pažiūrėsim, kaip veikia One Pedal Drive'as. Labai įdomiai, labai labai pavėluotai veikia. Va, pažiūrėjau, dabar važiuojam, aš atleidžiu, viens, du. Jisai po 2 sekundžių tik pradeda stabdytis. Žinai, kas yra vis tiek, kaip tu važinėji kiekvieną dieną su Tesla, tu nori, nenori vis tiek lyginę, kaip veikia Tesla. Nu vis tiek Tesla yra, nežinau, nu vis tiek etalonas toks elektromobilių ir mes turim tokį palyginimą visą laiką, mes kažkaip su ta Tesla lyginam. Tai, pavyzdžiui, Tesla veikia žymiai. Dabar aš, pavyzdžiui, noriu sustoti prieš sankryžą, tai aš turėčiau įprasti akceleratoriaus pedalą atleisti žymiai, žymiai anksčiau, negu aš esu įpratęs su Tesla. Va, pavyzdžiui, dabar, va, tarkim, mes artėsim prie žiedą ir aš atleisčiau taip, kaip aš esu įpratęs, automobilis nesustos. Negaliu sakyti, kad ta regeneracija labai jau tokia liūdna, jinai nėra labai normali. Šiaip palyginus, kiek mes matėme, tikrai blogiau, nėra čia labai blogai. Bet va, išvažiavus ant geresnio asfalto, negaliu čia skūstis ir ta per daug labai prasta garso izoliacija. Aš pasakyčiau taip, už tokius pinigus, tai yra labai labai protingas pasirinkimas. Tai yra 25 tūkstančius eurų kainuojantis automobilis. Nežinau, ar jisai labai tinkamas kelionėms su tokio dydžio bagažinė, bet mieste su juo, aš manau, kad ir baterijos užtenka, ir viskas yra su juo labai gerai. Taip, Paulius ieškojo režimų, režimų su vargais negalais rado, tai aš kaip suprantu, čia yra tiesiog arba įjungtas Eco Plusas, arba išjungtas. O aš nuėjau pasižiūrėti į saugumo sistemas, nes kai vairavau automobilį, pastebėjau, kad saugumo sistemos jau labai iš anksti veikia. Ten sunkvežimis stovi kažkur toli, toli, jau mano automobilis klykė per visas Vilniui, pusės. Vilniui dar buvo, mes šiuo metu Šervudo girioj. Ir aš specialiai vat nuėjau pasižiūrėti, koks yra užstatytas įspėjimų jautrumas. Tai dabar yra užstatyta ant medium. Tai aš neįsivaizduoju, ant kiek jis iš anksti man šauktų, jeigu būtų ant high uždėta. Bet šiaip saugumo sistemų tai pas jį daug yra. Ir ten nuo kampu atvažiuojančio automobilio saugo. Ir iš šono, ir iš priekio, ir iš galo. Linijų palaikymas yra. Iš viršaus netgi saugo. Yra tokių erzinančių dalykų. Tai tas perdėtas automobilio saugojimas iš visų pusių, net neužstačius kažkokio tai stipriausio atsargos režimo. Šitas D mygtukas. Viskas ok, patogus, gerai atrodantis, bet nepakankamai gerai veikiantis, nes aš sukdamas šitą ratuką ne visada suprantu, kurioj padėtį užfiksuoju, jeigu aš nežiūriu į lemputes, kurios užsižiebė.
tokių yra dalykų, kur, sakau, salono medžiagų kokybė, viskas gerai. Bet pasižiūri į multimediją, pasižiūri kai kurius va, tokius va, sprendimus, kaip ir va, šitas krypčių parinkimo mygtukas, matai, kad automobilis nu, šiek tiek neišdirbtas. Kažkas va, patingėjo ir neišdirbo iki galo. Nes ką čia ekranas rodo, tai aš nesuprantu. Čia tokie dideli ekranai, bet tokios mažos ikonėlės, kad man čia sunku susigaudyti, kur čia kas paus. Nu va, kas čia dabar? Va dabar kaip man į temperatūrą nuėti? Taigi va, temperatūra šonė buvo. Kodėl va tokias mažas ikonas va čia reikėjo daryti? Čia mažiem pirštukam. Tai labai mažiem pirštukam. Yra kaip yra. Bet vėl, medžiagų kokybė gera. Man labai patiko pakabos darbas. Automobilis tikrai nėra kažkoks tai labai sportiškas, bet labai smagu, kad jį nepadarė per kietą arba per minkštą. Jis toks aukso viduriukas. Jis važiuoja kaip brangesnis automobilis dėl to, kad jis yra pakankamai komfortiškas, bet dar pakankamai standus, kad kur nors ant posūkio neapsiverščiau. Traukos jam taip pat pakanka, 170 arklių. Automobilis nėra labai sunkus, dėl to iki 100 įsibėga, jeigu neklystu, per 8,2 sekundės. Nu, čia mieste tai per akis. Nu, tai... nu va, paspustėl. Ai, dar vieną dalyką prisiminti. ABS yra antipraslydimas. ABS'as veikia kaip senam automobilyje. Labai aštriai veikia. Jis toks net duoda iš pradžių ratam praslys, kas yra gerai, bet jau kai pradeda blokuoti ratus, tai net man baisu pasidaro automobilį. Pažiūrė, kad tu įsigandęs. Antipraslydimas irgi jis toks labai aštrus. Užmini gazą, jis net atrodo kerta per tą automobilį, kad nudusintų galingumą. Kaip keist, saugumo sistema šito automobilio labai keistos yra. Neįprastos kažkokios, kaip žinai, kaip senesnio automobilio. Greito krovimo šis elektromobilis priima iki 60 kW, nes turim versiją su mažesne baterija. Jeigu pirksim versiją su didžiausia baterija, tai gausim iki 100 kW. Tai vėl, negaliu sakyti, kad labai didelis minusas, bet jeigu paimsim kokį vokietį, korijetį, tai skaičiai bus didesni. Netgi jeigu paimsime prancūzą. Bet vėl, baterija nėra per daug didelė, tai... Čia regeneracija taip veikia tas garsas. Ai, čia regeneracija? Jo, dabar žiūrėk. O, girdė? O kodėl veikiant regeneraciją mes turim girdėti? Žinai, kodėl, nes elektros motoras ganėtinai garsiai veikia. Žiūrėk, girdi kaip net kalo net, kai ratais prasisuka. Bet šiaip važiuoja, jeigu važiuosit ramiai... Jeigu iš jo daug nereikalausi, tai jis labai puikiai važiuoja. Labiausiai tai mane nudžiugino pakabos darbas, nes jis tikrai nėra kietas ir jis važiuoja kaip brangesnis automobilis. Jeigu vairuojate elektromobilį, yra didelė tikimybė, kad už parkingą jau mokėti nereikia savame mieste. Bet jeigu išvažiuojate į kitą miestą, tai už parkingą gali tekti susimokėti. Čia jums padės programėlė Car One. Tai yra nemokama programėlė tiek iPhone, tiek Android telefonui ir jį padeda kiekvienam vairuotojui. Ten galite susimokėti už parkingą Kaune, Klaipėdai arba Vilniui, pasekti dokumentų galiojimą, tai jūsų automobilio tech apžiūra, jūsų teisių galiojimas, draudimo galiojimas, apsidraus galite aplikacijos. Ir svarbiausia, ten galite pridėti visus savo automobilius, ne tik vieną vienintelį, ir ten juos prižiūrėti. Tai va, Car One aplikacija padedanti kiekvienam vairuotojui prižiūrėti savo automobilius ir šiaip palengvinanti gyvenimą. Kas čia yra? Čia, kad įjungtos, kaip tam tos, čia kad įjungtos saugumo sistemą, bet vėl pažiūrėk, kokias mažytės ikonytės. Bet tai kodėl tai rodo? Boružėlės dydžio. Gerai, bičiuliai, štai ir mūsų diena su šituo, mes labai mažai minėjome pavadinimą. Ora 03. Jo, Ritos Oros automobiliu, įdomus automobilis. Ir vėl, žinai, kas yra, mes vairuojame automobilį, kuris tiek kainuoja, bet mes jiems sukeliam lūkesčius vis tiek. Bet viskas yra su juo gerai, jis turi vieną didelį minusą, apie kurį mes pakalbėsim. Gerai, o dabar dalinsime balus, o balų dalybas pristato Mobirė. Ir automobilio pirkti nebūtina, jūs galite jį labai patogiai ir paprastai įsinuomoti. Gerai, o dabar apie išvaizdą. Aš žinok, pagalvojau, aš norėjau jam duoti devynetą, norėjau duoti už kažką minusiuką, bet pažiūrėjau, kaip įdomiai tie žibintai gali atrodo integruoti ir žinok, aš jam duosiu dešimtuką. Aik tu. Ja, žinok, man jis toks aš tai duosiu vien devynetą iš objektyvių priežasčių, kad tai nėra mano skonio automobilis, bet jis atrodo tikrai gerai. Taip bet simpatiškas. Simpatiškas ir žinai, kad jis net iš išvaizdos man kokybiškai gan atrodo. Dešimt? Ai, žinai, ką gal ratlankiai.
savotiškai. 10. 9. Gerai, 9. Tai buvo ne 9. Izidoris atrado savo svajonių automobilį. Gerai, dabar vidus. Salonas. Vidus yra puikus. Bagažinė mažoka, bet aš atleidžiu. Vėl atleidžiam, nes tai tiek yra miesto automobilis. Gale labai daug vietos, puikiai. Labai kokybiškos salono medžiagos, taip. Kas mus nustebino pagal kainos lygį. Tai iš vis stebuklingos kažkokios. Tai... Nežinau, aš tikrai labai nustebau, bet... Medija, yra... medija tai yra kažkokia tragedija. Tai va, salonas yra viskas puiku, bet yra vienas žudantis dalykas. Ir šitas dalykas žudo šitą automobilį. Tai yra svarbu. Automobilio multimedija yra svarbu. Jeigu jums yra nepatogu nusireguliuoti salono temperatūrą, jeigu jūs nematot, kokį kryptį parinkot ant ekrano, tai yra labai didžiuliai minusai. Ir dabar apskritai, kad dabar, aš nežinau, turbūt apskritai didžiausias dėmesys automobiliuose yra skiriama medijai. Tai būtų tau kuo patogiau, nežinau, mes su Zidrium diskutavom, kad mes jau senai matėm tokį automobilį, kad mums taip sunkiai sektųsi kažką rasti, kažką nusireguliuoti, labai labai nepatogu. Kodėl tos ikonėlės visos tokios mažos, aš nesuprantu, kaip keistų sprendimų. Bet čia šiaip tai riebus minus. Labai, labai daug keistų sprendimų ir aš žinok, du balus numušu. Aš tai numušu drąsiai tris, žinok, net kameros neišgelbės. Kameros geros, kameros bet geros. Septynetas už vidų. Ir dabar einame prie automobilio važiavimo. Emocija, kaip automobilis važiuoja. Ir man... Jeigu kalbant saugumo apie emociją... ir įspėjimo sistemos manęs nedžiugino, nes viskas čia tiesiog veikia perdėtai. Bet automobilio pakabos darbas mane nustebino, traukos manėm užtenka, yra one pedal drive'as, gal nedirba tobulai, bet visai neblogai jisai dirba. Tai žinok, aš 8 duosiu, 9 nedosiu. O, tu taip net aštriai, ne, man nepatiko tie garsai, kas man labai užkliuvo. Garsų jisai... izoliacija silpna, bet vėl kiek automobilis kainuoja? Taip, taip, 8. Aš duodu 8. Dabar kainytė. Kainytė, tai čia vienareikšmiškai 10. Kaina 10. Ta prasme, kad rasti naują, naują automobilį. Beje, šitą automobilio savininkas labai įdomų dalyką mums pasakė. Sako, aš žiūrėjau jūsų laidą apie mes Ligier Mille filmavom. Visai kainuoja vos ne tiek pat, kiek šitas automobilis. Nes Ligier Mille nėra paramos 5000, o čia fiziniam yra parama. Atmetot paramą, gaunas šitą tą patį kainą. Čia įdomus dalykas. Bet taip apskritai, mes nepaminėjom, kad pavyzdžiui, tarkim, įmonėm, kurios važinėja daug darbuotojų mieste, jisai dar persidengia PVM-as. Na, tai bet čia visiems elektromobiliams. Žodžiu, bet kokiu atveju kaina yra žiauriai gera ir tikrai verta 10. Taip, už kainą duodam 10, čia mano argumentų nereikia daug ieškoti. O man labai įdomu, bet ieškojo argumentų. Žinok, žiūrovai ieškojo argumentų. Ne, ir... Tai va, žiūrovai ieškojo argumentų ir davė savo balą. Taip, labai įdomu, man kiek bus šitas automobilis vertas, lietuviai kažkaip... Nežinau, tai dar kol kas ar nelabai myli tą elektromobilį, bet... Nors dabar galvoju, kuris elektromobilis daugiausiai surinko pas mus balą. Gal Taycanas? Aš tą patį pagalvojau. Irgi šitas automobilis turi labai daug panašumų. Lietuviai nemylimi elektromobiliu, bet myli Porsche. Porsche myli. Šitas šiek tiek panašus į Porsche iš priekio. Pa, nu visiškai, man tai aš galvoju, kas dabar... panašus į Taycaną jis. į Taycaną, jeigu fūros iš abiejų pusų spustelėjo. Gerai, bičiuliai, ir jūs ateikite pas mus į Instagramą, ten mes turime įvairių balsavimų ir šią savaitę jūs balsavote už štai šį orą modelį 03 ir jisai vertas štai tokio įvertinimo. Ir mūsų visų Gediminas. Visų. Tai Gediminas yra iš esmės, o kas, palauk, tu, kadangi esi Šervudo girios Robinas Gudas, jis turėjo padėjėją kažkokį. Mažasis Džonas, ar nebuvo? Bet jisai, ne, jisai buvo, jisai šerifas. Gerai, ir dabar finalinis laidos akordas, tai yra balų skaičiavimo apibendrinimas, nes Gediminas jau baigia tai daryti ir galutinis įvertinimas štai šiam orą automobiliui yra štai čia. Valio. Apibendrinant galiu pasakyti, kad už tokią kainą tai yra labai protingas. Aš sakau, viskas su juo yra labai gerai, jeigu ne ta prakeikta medija. Bet žiūrėk, kas yra keista. Ta medija, aš nemanau, kad buvo sudėtinga ta medija padaryti gerai. Žinai ką, čia tiesiog buvo priimta keistų sprendimų. Ir gal mane pasamdė. O aš tai galvoju, žinai ką, aš, ta prasme, aš net galvočiau įsidėti kokią, žinok, Android sistemą, nes čia yra labai blogai. O daugiau su juo yra viskas gerai. Viskas, ačiū bičiuliai, kad buvote kartu. Žiūrėkite pas mus į Instagramą, į mūsų YouTube'ą. Užeikite ir ten susitikysime bet kada. Ačiū visiems ir iki. Iki. Kiekviena transporto priemonė slepia savo istoriją. Atskleiskite dabar su Car Vertical. Lengvesnis būdas rūpintis savo automobiliu. Atrask Obidi 11.